Sveiki. Sveiki. Müncheno saugumo konferencijoje pasibaigusio prieš kelias dienas matėme, kad dėmesys Kinijai didėja, jos grėsmiai, o dėmesys Rusijos grėsmiai kaip tik mažėja. Kaip jis mano, ar šita situacija, kai dar ir Makronas sako, kad reikia su Rusija gerinti santykius, kad reikia sankcijas naikinti ir panašiai, ar šita situacija nekelia saugumo problemų Lietuvai? Yra akivaizdus Rusijos nuovargis, tarsi nieko naujo nevyksta, karas Ukrainoje visiems yra atsibodęs ir netgi šiek tiek primirštas. Ir tai kelia nerimą, nes akivaizdu, kad Lietuvos strateginė pozicija yra ta, kad nesikeistų principinė vakarų nuostata Rusijos atžvilgiu. Tai turime pripažinti, kad ji kol kas išlieka stabiliai, sankcijos yra, netgi Makronas pripažįsta, kad norėtų ją švelninti, bet tarsi ir nėra tam pagrindo. Tai bent jau šiuo aspektu, ko gero, pokyčių didelių nevyksta. Jūs sakot, situacija stabili, bet kaip ji gali būti stabili, kai tokia valstybė kaip Prancūzija nori, kad keistųsi situacija, kad gerėtų santykiai su Rusija. Ar galima taip imti ir nusispjauti? Tai Paryžius, Makronas mažą ką nori. Man atrodo, ypatingas nerimas buvo praėjusiu metu gruodį, kai vyko Normandijos ketvirto susitikimas ir tikrai buvo nuogastavimų, kad Prancūzija galbūt stums Ukrainą susitarimo su Rusija link, kuris pačiai Ukrainai nebūtų naudingas ir kuris iš esmės reikštų na, tiesiog Ukrainos atsitraukimą. Bet tai neįvyko ir turbūt lūkestis iš Lietuvos pusės yra, kad tai neįvyks ir ateityje. Tai yra, kad Prancūzija galbūt kalbės viešai apie norą šildyti santykius su Rusija, bet bent jau nestums Ukrainos jai nusileisti Donbaso karo kontekste. O nėra žaidimas toks, kad prancūzai bus tie radikalieji, kur kažkas sakys, žiūrėkit, darykim kompromisą, negalim visai neatsižvelgti Prancūzijos norą, bet gerinsim su Rusijos santykius, bet ne tiek, kiek nori Makronas. Gali tai būti? Gali tai būti ir toks pilkasis susitarimas ar pilkoji zona, kur įėjus gali būti įvairių svarstymų, turbūt yra mums labai aktuali. Ir Lietuva galėtų turbūt bandyti siekti pagrįsti tą teiginį, kad yra įmanomas ir dialogas su Rusija, ir tuo pačiu didesnis atgrasimas mūsų regione. Tai yra, jeigu Makronas nori santykių atšilimo, galbūt reikia dar kartelį parodyti Baltijos šalims, kad jos yra tikrai saugios. Galbūt daugiau karių NATO kontekste, galbūt daugiau pratybų ar panašių dalykų. Ukrainai buvo skiriama mažai dėmesio šiemet Müncheno konferencijoje, kaip manot, kodėl ir kuo tai grėsia? Tai vėlgi turbūt tas pats nuovargis, tarsi niekas labai nesikeičia Donbase, nepavyksta susitarti dėl to, kaip reikėtų spręsti šį klausimą artimiausioje ateityje, bet aš manau, kad tai mus turėtų pagrįstai neraminti, nes jeigu Ukraina dings iš politinės darbotvarkės, netrukus tikrai tas pats sankcijų klausimas sugrįš visai kitų kampų, nes Europoje netrūksta valstybių, ne tik tai Prancūzija, kurios norėtų keisti politiką Rusijos atžvilgiu, ir taip pat Kipras, Italija, jos taip pat visuomet deklaravo tokį siekį. Vakar rytų Europos studijų centre vykusiame uždarame renginyje, na, kadangi uždaras tai negaliu cituoti, vienas iš mūsų atstovų Münchene kalbėjo apie tai, kad atrodytų mūsų situacija pablogėjo palyginti net su per pastaruosius 10 metų pablogėjo ir mes dabar kaip 2000-aisiais esame nesaugus. Jūs sutinkate su šito vertinimu? Aš manau, kad vis tiek mūsų narystė NATO pakeitė saugumo situaciją radikaliai į gerąją pusę ir šiandien tikrai labai sunku įsivaizduoti, kas būtų buvę, jeigu Lietuva būtų išlikusi na, pseudo neutrali arba tarp rytų ir vakarų, kaip kas siūlė tuo metu. Tai matyt, kad vis tiek turime konstatuoti faktą, kad esame gerokai saugesni ir netgi ir po Ukrainos karo pradžios situacija pagerėjo ta prasme, kad turime pirmą kartą dislokuotus karius, turime ir oro policijos misiją protestą, iš esmės labai ilgai. Kitaip tariant, jūs nesutinkate, manot, kad esame saugesni. Bet yra tas neapibrieštumas iš tikrųjų ir neveltai pati konferencija buvo pavadinta na, be vakarų žaidimo globaliame lauke ir tai tikrai turbūt yra nerimas pirmiausia dėl to, kokia bus Jungtinių Amerikos valstybių užsienio politikos ateitis. Konferencijoje dalyvavęs Jungtinių valstybių valstybės sekretorius Maikas Pompeo, taip kaip tik šitą vakarų silpnėjimo reiškinį skyrė turbūt nemažą dalį pradžią savo kalbos, sakydamas, kad ne, vakarai laimė, mes einame į priekį, niekur čia mes nesilpstame, na, tokia propagandinė galinga kalba buvo. Apie vakarus jūs sutinkate su tokia optimistinė jo nuostata? Jis kalbėjo su daug faktų, kad amerikiečių karių Europoje daugiau negu iš esmės per visą šaltojo karo laikotarpį buvo tik tai lygintini skaičiai su dabartinė situacija po šaltojo karo pabaigos, iš karto tie skaičiai pradėjo mažėti, dabar vėl didėja. Amerikiečių įsitraukimas į energetinius projektus, įskaitant ir Baltijos jūros regione, taip pat yra didelis. Na, yra pagrindo manyti, kad amerikiečiai negrįžta namo. Na, bet ta pati Trumpo retorika, nepamirškime, jisai sako, Amerika pirmiausiai yra linkęs atsitraukti iš tarptautinių susitarimų, yra linkęs kritikuoti NATO, tai turbūt to neapibrieštumo yra pernelyg daug, kad viena Pompeo kalba visus nuramintų. Ir dar vienas dalykas, kuris vakar buvo paminėtas tame uždarame renginyje, kalbėti apie tai, kad Vokietija per savo pirmininkavimą šiuo metu antrą pusmetį pirmininkavimo Europos Sąjungos taryboje pateiks pagaliau kažkokią viziją apibrėžtą Europos politikos viziją, strategiją, savo matymą. Jūs tikite, kad taip ir bus?
būtų gana sunku tą numanyti arba bent jau tikėtis kažkokios labai aiškios vizijos. Aišku, kad prioritetus Vokietija turės, aišku, kad juos labai gerai artikuliuos. Tai yra valstybė, kuri visuomet akcentuoja Europos Sąjungos politiką ir būtent veikimą per šią bendriją. Bet kita vertus, politinė situacija yra tokia, kad visi laukia rinkimų, nes Angela Merkel jau yra besitraukianti, taigi prarandanti galią lyderę, jos įpėdinė Kram Karenbauer, kaip žinia, traukiasi iš partijos pirmininkės posto, vadinasi, krikščionys demokratai neturi šiuo metu savo politinės galvos ir kandidato į kanclerio poziciją būsimiesiems rinkimams. Žalieji auga, bet šiuo metu nėra valdžioje, vadinasi, tas neapibrieštumas ir neaiškumas tikrai neleidžia kalbėti, kad vokiečiai gali turbūt įeiti į tokį kelią, kurio galėtų tikėtis konkrečių rezultatų. Ačiū.